Avinas. Gali kamuoti vidinė įtampa, nerimas. Bandydami suprasti priežastis, galite panirti į praeities prisiminimus. Tačiau nederėtų pernelyg pasinerti į savo praeitį. Nepaklyskite, šie išgyvenimai gali būti tiesiog nulemti gamtos reiškinių, tad žvelgdami kur kas paprasčiau galite kur kas geriau atsikratyti įtampų. Jautis. Gali kankinti slogios ir liūdnos nuotaikos, todėl nesistenkite dirbtinai pralinksmėti. Būna metas, kurį būtina pralaukti, išliūdėti visus skausmus, tuomet aplanko palengvėjimas. Antroje dienos pusėje jausitės kiek žvalesni. Dvyniai. Gali kilti minčių planuoti gyvenimą toli į priekį. Tai, žinoma, pagirtina iniciatyva, bet supraskite, jog visko nenumatysite. Be to, būtina palikti vietos ir atsitiktinimui. Jei vis dėlto norite smulkmeniškai susidėlioti savo darbus, nenustatykite griežtų terminų. Vėžys. Gali kilti nemalonumų dėl draugų arba šeimoje. Pasistenkite labai nepykti ir nesibarti, nes atsiprašinėti galų gale gali tekti jums. Geriausia, ką galite padaryti – patylėti ar bent jau nekelti balso. Liūtas. Gali kilti problemų dėl sveikatos ir būties reikalų, bet nemanykite, kad jos amžinos. Tiesiog ramiai reaguokite į aplinkos dirgiklius. Jei išlaikysite pusiausvyrą, išvengsite problemų, kurių galėtų kilti šeimoje ar draugų būryje. Mergelė. Gali kilti problemų dėl sveikatos ir būties reikalų, bet nemanykite, kad jos amžinos. Tiesiog ramiai reaguokite į aplinkos dirgiklius. Jei išlaikysite pusiausvyrą, išvengsite problemų, kurių galėtų kilti šeimoje ar draugų būryje. Svarstyklės. Gali kilti problemų su vyresniais su save žmonėmis, tačiau sėkmė aplankys kontaktuojant su įvairiomis institucijomis. Venkite veltis į kitų asmenų privačius reikalus, nors kartais ir patiriate dėl to pasitenkinimą. Skorpionas. Gali knietėti manipuliuoti kitų jausmais dėl naudos, intriguoti, pasinerti į apkalbą su žakiu. Tačiau vertėtų susimastyti, ar pasirinkote patikimus bendrininkus. Suklydę galite patirti itin nemalonų išdavystės kartėlį. Šaulys. Gali komplikuoti santykiai su mylimu žmogumi. Gali būti sunku išsiaiškinti pašlijusių santykių priežastis, jų derėtų ieškoti smulkmenose. Tai, kas jums atrodė nereikšminga, kitam žmogui gali būti labai svarbu. Tad vertėtų patiems geriau įvertinti savo nesenus poelgius. Ožiaragis. Gali netikėtai sutrikti sveikata, virškinimo sistema, tačiau teks nemažai laiko praleisti draugų rate, tai gali gydyti geriau nei bet kokie vaistai. Vandenis. Gali pablogėti materialinė padėtis, ypač jei nuspręsite nieku gyvu nenusižengti savo principams. Labiau ribokite savo norus ir poreikius. Niekas nesitiki, kad tapsite asketu, bet ar iš tiesų jums reikia tiek, kiek turite ar trokštate turėti? Žuvys. Gali pablogėti santykiai su sutuoktiniu. Neverskite kaltės gyvenimui draugui, pasvarstykite, ką patys darote ne taip ir ar nevertėtų būti nuolaidesniems. O gal tiesiog prasimanykite naujų pramogų, abiem praskaidrės nuotaika. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.